Ja bym ich udał mu porównać. Już nie robię tego, nie? Garsoman reikia išgarsiau, reikia aš nedagirčiu. Vaikystė už to neprovė, tai negirčiu dabar. Nu, ar gražu darbai? Taip. Kad yra gražiausia, kad yra nori pasimti. Nes pasimti. Na, taip. Tai klauskis girdys, šnekėkit, bet raukit. Na, nėra klausimų. Nėra klausimų. Gerai, jums padėtų. Dabar trumpai truputėlį. Kur čia matosi. Здравствуйте всем. Сейчас я хочу вам представить нашу школу, наших детей, которые приехали с нами. Где мы приехали, Витултас? Витултас, родившийся керамический музей. Вот, и он, Витултас, сегодня будет нас познакомить с керамикой и с гончарниками. Да, на гончарном круге будем лепить горшки. Он в Литве есть самый лучший. Один из лучших. Самый лучший. И мы здесь приехали по проекту CraftWays. So, have a nice time together. Окей. Ты говоришь? Jums labai vaikai pasisekė, kad turit tokią nuostabią mokytoją, aš iš jos irgi mokinuosi. Jeigu mano karjera prasidėjo, tai prasidėjo nuo monetų, nuo baltarusų. Prieš daugiau kaip 20 metų. Ale? Gal? 22. 22 jau, taip, o muziejai, taip, taip. Ir nuo juodosios keramikos buvo įsimylėjęs, o ta juodos keramika yra. Nuo baltarusų prasidėjo mano karjera. Tai čia yra mūsų parodų salė, kiekvieną mėnesį mes darome skirtingas parodas, mes daugiau dirbame studentingas profesionalus, bet tai metus vieną mėnesį sleidžiam vaikams parodas. Na, čia taip pažiūrėkite, čia yra mūsų parodų konferencijų salė, čia filmas mūsų nurodomas, čia keramika, čia kas metų. Керамикос конкурса и ради этого. Здравствуйте, дети, не бьете, не бьете. Чем вы их куда руку порода? Чего с гером делают, а не? Гарсом, она не так герчу. Вайкисте уж сегодня пробит, не герчу давно. Но, а гражу дарбы? Да. Катерек рожавший, катерек нори пасим. Ну, это сам. Клаускин здесь, шнекеки, натуралки. Да? Нера Клаускин. Нера Клаускин, гера их упадет. Дабар трумпы трупотели. Ну. Курча матусы. Здравствуйте всем. Сейчас я хочу вам представить нашу школу, наших детей, которые приехали с нами. Где мы приехали, Витултас? Витултас, родившийся керамический музей. Вот, и он, Витултас, сегодня будет нас познакомить с керамикой и с гончарниками. Да, на гончарном круге будем лепить горшки. Он в Литве есть самый лучший. Один из лучших. Самый лучший. И мы здесь приехали по проекту CraftWays. So, have a nice time together. Окей. Ты говоришь? Я почему сегодня породу саля, кей в одноресе. Я бы с вами выиграл просисеке, который только носил мокитоя, а еще все-таки мокиноси. Его мама карьера просидела, ты просидела. Nuo monetų, nuo baltarusų. Prieš daugiau kaip 20 metų. Ale? Gal? 22. 22 jau, taip, o muziejai, taip, taip, taip. Ir nuo juodosios keramikos buvo įsimylėjęs, o ta juodos keramika yra. Nuo baltarusų prasidėjo mano karjera. Tai kaip jums pasisekė. Tai čia yra mūsų parodų salė, kiekvieną mėnesį mes darome skirtingas parodas, mes daugiau dirbame studentingas profesionalus, bet tai metus vieną mėnesį sleidžiam vaikams parodas.
Здесь на начале приходит Валя Чаньера, мы супорту, конференцию зале, че фильм с Мунно Рондом, мы сделали керамика, очень отлично. В этом месяце. Все, вы слушаете, если смятки, керамику с конкурса, и я делаю. Здравствуйте, где не бьете, где не играть. Где не играть. Garsom, man reikės garsą, reikės, aš netagiržiu. Vaikysia užsūnė plovė, kai negiržiu dabar. Nu, ar gražu darbai? Taip. Kad yra gražiausiai, kad yra nori pasimt. Ar pasimt? Ačiū. Nu, taip. Tai klauskis girdys, šnekėkit. Bet raukė. Na? Nėra klausimų. Nėra klausimų. Gerai, kur padėl. Dabar trumpai truputėlę. Nu. Kur čia matosi. Здравствуйте все. Сейчас я хочу вам представить нашу школу, наших детей, которые приехали с нами. Где мы приехали, Витултас? Витултас, звонюшись, керамический музей. Вот, и он, Витултас, сегодня будет нас познакомить с керамикой и с гончарниками. Да, на гончарном круге будем лепить горшки. В Литве есть самый лучший. Один из лучших. Самый лучший. И мы здесь приехали по проекту CraftWays. Have a nice time together. Okay. Tai gerai. Ir čia mūsų yra parodų salė, kai norėsit. Jums labai vaikai pasisekė, kad turi tokią nuostabią mokytoją. Aš iš jos irgi mokinuosi. Jeigu mano karjera prasidėjo, tai prasidėjo nuo Molėtų, nuo Baltarusų. Prieš daugiau kaip 20 metų. Ale? Gal? Jo. 22. 22 jau, taip, o muziejai, taip, tai va. Ir nuo juodosios keramikos buvo įsimylėjęs, o ta juodos keramika yra. Nuo Baltarusų prasidėjo mano karjera. Tai kaip jums pasisekė. Tai va, čia yra mūsų parodų salė, kiekvieną mėnesį mes darome skirtingas parodas. Mes daugiau dirbam studentingas profesionalus gerai, bet tik metus vieną mėnesį leidžiam vaikams parodas. Здесь ну, вот это, пожалуйста, Валя Пчаньера, мы супорту, конференцию зале, че фильм с Мунно Рондом, мы сделали керамика, очень отлично. В этом месяце. Все, вы слушаете, если смятки, керамику с конкурса, и я делаю. Здравствуйте, где живете, где не играть. Сок, а ты сок. По мой йоге, смотри. Hello. Hi. Hi. Good morning. Now we are going to the next floor on the news to look at it. Last is for the short. False one. Сейчас мы входим на второй этаж. И там будет очень большая экспозиция. Там будет у нас собрал. Тысяча. Арбога светить? Ну тогда светить. Dievas iš molio nulipdė žmogį ir įvykdė jam gyvybę. Žmogus iš molio lipdė podus ir su šildės juos ugnies karščių į rankų šilumą dovanoja jiek tiems žmonėms. Ir šilčiau pasaulyje, nes visa, kas su meilė ir iš meilės sutverta, aplinkai skleidžia meilę. Tai šitam kolektyvė tik tai vienas apginas mokas kultūrė. Ne? Jo. Einam čia. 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 Nu va, šitą visą kolekciją, čia yra viską lietuviška tradicinė padininkystė. Čia yra. Tu netėjus iš kaimo, aš baudžiavom iš kursė, čia va tokių funkcionali, paprasti, bet jau tokių iš nėra. Tai va čia tradicinė lietuviška padininkys, ką jis čia mato. Čia va dabar, ką jūs matote, o prieš 20 metų kai kurių muziejų, va tokie eksponatai, va to patie pabūtų. Jeigu tu pasina. Čia va? Čia va, va tie pabūtų. Va prieš 20 metų, va tokie eksponatai, va dabar va tie. Tai nelogas, kad jau?
Mačiau, ką mokytai pasakojo jums gerbėjimą, tai nubėlytė, kiekvieną babelytę nusilipdydavo ant tokio ratylo. O kaip jis sumdavo? Tai va, suranta? Va, ratylo, tada degdavo šitam duokėmį. Temperatūra kokia 780, tai ima karštus podus ir merkėdamas buroko rapas tam, kad pasitektų plėvinė ne dėl drožio, o tam, kad tą šūkį įgautų ką? Mūsų lietuviškis žmonės ką daro? Praleidžia vandenį. Kai mažiau praleistų vandens, merkiamas ir tą duonos rapą. Jie juodė pasidaro todėl už tai, kad žema temperatūra, mes dabar degam iki 1000 laipsnių aukštos temperatūros atšoka šūkį. Tas raugas yra. O čia yra mano tėvų žydimo staklės yra. O čia yra žydimo staklės. Nu, ir dabar va taip. Ten elektrinis yra. Kas? Čia visi monetiškai, ne? Taip. Ir nupirkant ežero jūsų būtą. Iš tą vienkėmį jums, gerai? Kas pasakys, kam počiu susideda medinės kumpės? Kad nesukojas neskaudėtų. Ne! Kad tai būtų paprasta, aš tau, negi tau siūlyčiau tokį turtą. Nu? Kad trinti? Kad jau būtų sukti. Ne. Kas ten žino? Kad kaimo žmonės yra matininkai, kokie buvo. Kad girdėtų. Praktiški. Taip. Gyvenime labai svarbu, kas? Ritmas. Ritmas. Kaukšt, va tas va kaukšėjimas, trys kaukšėjimai, ratą apsisukėt, kuo tas gato. Per tris? Ką, nu, tris ar keturis, nu, taip, bet tie jau toks, nu, čia įprūtis toks tai buvo. Ir va kaukšėjimas, dėl ritmo. Geri meistrai žiedžia į dieną 110 štukų. O kodėl 10? O 10 visą laiką daro andro. Na, 110 štukų padarėjai, sumokau ant 10. 10 broką, 100. Į turgų, taip. Visada darbas dailinikome, bet koks darbas vaiktas tik tada, kai jis parduodamas. Jeigu jis neparduodamas, tai jis dar nebaigtas, ne? Taip. Tu ten yra vieta, kur pečius įveikti, tai labai karšu. Vėlai 110 štukų. Va čia instrumentai, va čia dekoravimas. 100 для продажи, 10 для брока и работа не окончена, пока она бекер. Не продана. Блюдом жизни. Пауза, такая шарчевая. Я это всякие, как иранки? Почу, иранки. Кончарные... Стеки. Отец Витута тоже был мастер-класс по керамике. Ну как, что сушил вещи? Нет. У меня ушки покачивались. А здесь мы пойдем в печь. Галкатик малку и пишет. Были печки, похарены. И жарко, умыто и жарко. Ну вот, побыли в печке. Čia proginė indai. LTSR žvaigždė Lietuvai du Sočiai yra vienas LTSR žvaigždė. Čia tradiciniai indai, o čia proginiai. Atsiranda kičas, kad pirktų ir gražu būtų. Kas yra kičas, vaikai? Ką? Kas yra kičas? Einam čia dar, studentai, tai išmokti vieną pamoką. Ну, а что потикнется, Юсу, жнес? Вы
vytas pravėjo žinakės. Kur jie galėjo, čia yra iš keturių vindų, kur yra aukštaitiškas, kur žemai, tiesa. Lietuvai iš tokius regionus suskirsi, tai kas pasakys? Aukštis. Nu, sakyk. Aukštis, Žemaitija, Dzūkija, Žemaitija ir Mano Lietuva. Suvokiai. Suvokiai. Iš naujo patarto? Ką? Žemaitija. Nu, išmokit, dar kartą, nu, išmokit. Aukštaitija, Žemaitija, Dzūkija, Žemaitija ir Mano Lietuva. Tai va dabar iš keturių, kas pasakys, kur yra aukštaitiškas, ar kur žemaitiškas. O ne, tai žemaičiai yra aukštaičiai. Aukštaitiškas. Nu, tai parodykit, kur yra aukštaitiškas, ar kur žemaitiškas. Dabar įsiklausykit, žiūrėkit, vaikai veik visi atsipasakiovė, tai dar ne. O vaikai rodo kažkaip mostu, visą laiką. Aukštaitiškas, aukštas, aukštaitiškas, aukštas. Eina į dambų girdą, ne? Aš aukštaitis, bet karabėtas metrai širdėčiau. Tai va čia aukštaitiškas, ne? Aukštas. Va čia žemaičių, žemas pusės, šikna pusė. Kresnas va toks karabėtas, ne va toks? Taip? Tai va čia žemaitiškas. Dzūkiškų savo vaikėčių formų nėra. Čia, kad jūs pamausit, va čia yra latviškas. Studentai, ar kam šitas reikalingas žinot? Ne, nu? Pirmės užsitarti, pagalvojame ir pasakome. Nu ką? Pirma, aš jums sakiau, kad amatininkai pradžiai buvo labai praktiški. O kaip aš jį nubrazuruosiu? Aš jį suėmu ir nubrazuruoju. Apipelį į brazūrą, šitą atėmę pilinį į kyrį. Brazūrį. Už ką purtų suėmint. Dabar jau nereikia, kad man kas dabar improvizatorius, bet visokis gudrauja. Man čia tai va kaip. А как вы финяя бержа, то очень без посетиться? Давай. Свяжа то, что мы финяя из Венеции, сварюши синяя из Мандриса, как кто-то вложил. Жемачи бержа то, что мы жили не одного, чтобы ты был Бог хочет. Jeigu jūs gyvenate labanoro miškos, aplink požių nėra ir jūsų kodas sutrūko, peržą tošiam apinio iki kitrūkusi. Kodą ir ne požius, o savininkas. Nes jis įmokio kinti vyžas, kašikus ir jam apinio peržą tošiam kodą. Pagrindinė tai dėl už tai, kad tik kitrūkusi kodą išvedysis. O kas čia yra, žinot, studentai? Čia rankinas. Čia yra asa. Rankina yra durų, o čia yra kas? Asa. Asa, kaip rašoma? Anosinė. Taip, jis. Taip. Pažiūrėkite, va, išbėdystės, va, išbėdystės, net susūlų. Žirinimus popo, na ką daryti, jeigu to neturi, būtų daryti ką, nu. Čia daug yra dėlai? Aš tokį pirkau, va. Čia visas kolapas yra tas pat iš visokių žmonių, kaimų, surinkęs. Nesurinkęs, aš ne. Man nebuvo, kad aš darau. O, čia yra aukštaitiška, čia yra žemaitiška forma. Bliūdo. O čia aukštaitiška. Skirtumas yra taip žemaitiška forma. Tokia forma. Šitą žinom, studentai, kam reikalingas ir kam šitas reikalingas, žinot? Ne. Aš vaikas pardavėjau tėvų, šitie bliūdelė kainavo 6, 7, 9 kapeikus. Šitų bliūdelė reikėjo valgymą padaryti daug ir pigiai. O kaip išgerti daug ir pigiai, jie dedasi vienas ant kito ir taip sutaupama vieta. Jie dedamo ir sutaupo vietą. Dabar tai lentynos yra visi, anksčiau kaip pečiai būtų. Atvėrau gnimgirdį, tai lentynų nebuvo, tai sutaupo, sutaupo vietą ir už tai jie pūna. Aš dabar kai dėl savo metu, kadangi man rendos kodas, aš dabar aukštų negaliu žiesti bliūdės, šeši bliūdė pilnas skaičius. Jo, neapsimau. O dabar kai. Nu, parodysiu. Turi tu žiedęs? Ką? Čia dar ką vienas du yra. Dabar iš tuščio parduotuvės. Parodysiu, porą jėdų. Na, einam. Karavinė tai yra namas. Oi, gražu. Jie man patinka. Kiek jūs kur sviestą reikėjo?
Na, čia žinot, kas čia yra? Čia apsiesumus. Ne čia sviestui. O čia bizmenas, bizmenas, kam jis reikalingi, čia yra svarstyklės. Čia biniokų svarstyklės, vadinasi bizmenas, labai toks gražus žodis. A ne, į va čia. Jis veria sviestą lašinius. Į babelytę sablaudinėje. Ką, babelytė, čia nežiūrės, kokie čia padalai yra. Tai va čia biniokų. Svarstyklės, a čia mėščionė. Einam toliau. Einam pasidėti su savo. Čia pirma čia, paskaisim tą. Nu, va čia, galėsit va čia atsisėti, kaip mokite pasakyti, va čia kėdės ir fotosesiją pasidarykite. Nu, va čia mano darbo. Если зал работ видел вас. Все работы. Дейла! Дейла! Такой как кабинет мастер. По чашке всякие гаржи тоже меняем, как гаражу мутурь только. Там выпадало бы гаражи тронуки. O čia Panevėžy gimė nuolio krūvos. Čia Markų gatvė Panevėžys. Čia aš panašus, panašus. Matos, kiek podo, jeigu sveikėjo molio. Molio krūvos gerbti, taip, jo. Ir tiek žiesdavo žiesdavo, jis gyvenė. Taip, taip. Čia mano mama su tėvu. Tėvai. Mano mama su tėvu Panevėžy tur Panevėžy gyveno. Nu, mano mama, kai jau pasakyti, kadangi Ukrainai karas, mama jau vienai Ukrainiai tėkė. Iš Kirovo grau. Tėvas mama atsivežė iš Vokietijos į darbą vakarą. Čia vaikinas su kostiumu atvažiavęs iš Kauno autobuso. Su kostiumu. Tada aukštas buvo 1,90 m. Va čia mano firma buvo, čia kai Kauno atvažiavo, tokius va, pasigyvėjom iš kokių mažonų įdėjų. Nu, gražus mes darėm atvažiavo, savo tūkstančių. Sakė, Valiušis, sakė, kaip tavo tie vadovai, 20 metų nestovi tą vadovį, nei pelyje, nei nieko. Čia yra kaip iškimintas sukurtas, kad čia skaitosi liaudiški. Čia yra visiškai neliaudiški, yra čia ir bent išėsis iš dėlės nebenas. Miškį žiedžių, miškį kompiktantą, tai kažkada savo laiko va tokį darėjau, jau 15 metų tokį nedarėjau. Atsirado va šitai, kad todėl, kad jie pradėjo žarybą su Latvijais, ir viena moteris pasakė, Valiušis sakė, įsiskiriau, būtą pakeičiau, vabrų, man reikia naujų požių. Kitiems metams padėti žiūrėjau. Tai atsirado va tokį. Bet sunkiai sekėsi, ko aš jau spagalos, dabar aš jau gerai nepagalau. Bet sunkiai sekėsi, daug metų nukinos, nukinos, ko iš kitą mokų. O čia šiandien Labai dėkingas monetams Babarusiu, tai va čia mano meilė. Nuo Babarusiu prasidėjo. O čia irgi molinė, čia interjero. Čia man buvo 65 metų, dar jau 65 savo zastukų. Va, va to jūs mokinės.
Čia va? Čia daug yra. Perko glazūrai, miškai kai ką įdė. Įdė turi šiek tiek. Udraulė šiuo sakyti. Jas klaudau. Ne visada išėjo. Mažai, dar mažai dėlų visada. O čia ir, čia paprasta miškai glazūrai dėdu arogos. Budraulį, kad angrės glazūros, nu, čia miškai kečiuk. Čia kečiuk. Ką? 1050. Aš tik visą daugiau negalima. Čia randos, čia visas aš pirmą dėčių. Išlaiko į 350, čia viskas. Ir tada jau po šitą vietą. Patėjau po šitą vietą pajuotuoja, jeigu dar 10 aš dirbu. Nu, ant ribos. Taip, ant ribos. Va, vaikai, pesės, tik ar būtų jėduosiu. Va, taip. Va, tokia duobė, į kurią reikia viskas įkraukti. Ir pakuoji šoną, kurią mes ir paskui stengia skandolą ir užsipas, ar viskas įmina. Aš jau atnešiu pilną palaukį. Jo, atnešiu į mokyklą pilną palaukį. Va. Šitą Olandas davė 500 ir nori, nu, šitą Olandas davė 500 eksimų. Jo, šitas yra. Čia moja glazūra. Nerealus atrodo yra. Ir daug, ir kiek gėgėjo, nei vieno ne. Nei vieno ne. Olandas davė 500 ir šitą nori nupirkti. Ir šitas yra patys pirmieji. Žiūrėk, kad mes pirmas simpozijos pasirinkti. Šitas ir ten apačiau dalyvė. Ne taip sakyti. Patys pirmieji. Čia pats pirmas, pats? Taip. Čia mano vartė. Mano vartė jau taip piešo. Piešo kur? Kažkas toks. Kažkoks toks yra ir ne toks. Kažkoks. Nu ne, jis gal negradžiausias yra toksai 20 metų dėgu ir tik tai vienas toks išėjo. Nu tai žinai, retas, nu tai čia žinai, tai čia sumolė glazūra. Čia sumolė glazūra, bet žinai, nusivyliau. Ir aš sumolė glazūrą bandžiau pastavėti pas save, dėk girdė. Vačiakauskinė nieko, šalia kada buvo, Vačiakauskinė. Vačiakauskinė visiškai neblizgino, aš blizginau. Jos blizga mano ne, nu ir suprastu tave. Karūnas va Vytauto, ne? Bet aš galiu pasakyti, juodos keramikos, oi, gražu, gru, tai pirksi, ne. Juoda keramika visaškai neima, net neklausa. Buvo padaręs, girdė, čia dabar išvažiuoju, gal 15, gal 10, tai juoda keramika, girdė, biškai keletą, nuo senų laikų pasiėmė, girdė, važiuoju į Angliją, kokoju. Bet Lietuvai nereika nieko. Čia, šitą, Mataitinė, Regina, jos vyras mirė Vytautas. Tai, kažiūkia, mačiau darbelį, užsidėjo tokias kainas, nu, paklausė, nu. Dėja praėjo prie tas atakų. Einam, kad tu skaritėtą padarėjai. Aha, šitą reikia padarėjai. Idem dalčią. Einam, saliam, ne kitok. Einam, dar parodys. Ir augas yra 19 amžiaus. Tam 19 metų. Kaip sakė, aš esu labai protingas vaikinas, man krova pinigų. Čia.
ci visi. Visi gerai dirba, tu turi būti geriausias. O tada svarbu. Aš turiu būti. Einam studentai. Einam pažiūrėsim. Einam žiūrėsti, gerai? Tu šias vat paėdėm. Na, gančiai mikrofoną parabotas. Einam, eikit, studentai. Na, pasiėmėm mojo gavo. Tai va, tai paminkai. Čia visi žės? Ar tik keletą? Kas nori? Aš. Tiek nori pakelti rankas. Gerai, nesvarbu. Nikitas pagal perdėgų va atvynių. Negančia arti. Теперь будет мастер-класс про то, как сделать нажатарный круг. Красивый. Это детей подготавливают. Тебе, бача, хорошо, сыча на кибер. Да, крепится, бача. Здесь есть новое, но ему это не нравится. О! Пошло, да? Кастнори, пирмас! Прошу! Сеска! Сеска,
Вставай. Полики. А це палиток, пойди кричи. А це палиток, я вам. Ти точно чи сяди на мене? Гарячишся? Палиток, я вам. А не? В вечері жидімо статися. Що ви кині жидімо статися, а жидімо статися. Вам токи ось тут братися. Саме це чи жидімо статися. А чи лентяне? Ні. А чи бічки реке? Кад рек на вуту, не шлапе, а чи рек? На іра? Ну, ой, не вийде. Ім сюди. Ні, реке у тебе тут. Пейме волю габалюка. А ще так поняли, ну, ще з сувеніра пер 20 секунджів. І ранку знешварився. Я тільки? Тільки? Ти не я тільки, ти не можеш? Сиди, тільки. Тільки? Тільки? Я не знаю. Далі не скачу. Бачи, я на стоксі валяюся. Ну, це троє, гроші, лігі, консультуси. До. Трис. Кетори. Пенки. Savo šedevra. Ar vėl vėdė savo kišenį, ar namo kas nešė? Šedevra. Mes šiandieną jūs nemokinam, mes jūs tik tai supažinti. Ne? Tada paėmėme šitą. Į ką reikia daryti? Švelnykit nuo pat apačios girdį. Va, švelnykit. Pasiim savo šedevrų. Сякайте, спинялись. Сядь. Сядь, а где нам кита бачи? Ранка, вы не заправили кибер, я его вроде не сгерни. А так я реки новый мят, ранку не плавал. Как ты смотришь, что ты хочешь? По всем полю, чао, пьяни. Как ну, Зависимо хто. Зараз там що? Студент та жреки. Дай поля на полюка, що пішла. Ти не мати два. І стенки не відбору подати. Тоді, аж тут це вам був центрой. Ліги, гаражі, ліги, сука. Пасу шрапи грядитись. Це рано ці дали до гринкла висіків су. Єго і сітепсі дня плав над вандені. Ну чос, як то берець. Вершу пакет. Двім ранком. Двім на ранку, це він на ранку тих шик на вором, а жечі на сиді на ранку. Тука йде ринка, де ж не ринка? Та й ваші достори буче, а вон то ваті ринка. Я ж ще не гражі. Ринка не гражі, а ти скид сугеліть. Geriau užbaigsite, aš jums centruosiu ir tada galėsite daryti.
No, kas dar norės? Kas norės? Dešis. Davai visi pabandyti. Aš nesu. Na, jau susicentravo. Jau kai jau taip įsicentravo, ir kuo daugiau tu įlyginsi, inercija bus daugiau ir jisai išsicentruos. O viskas. Fantastika, šiandien. Galėsi padėti šitą vazelę virtuvę ar dienį. Taigi virtuvė yra pinina, visi neturi pinina. Virtuvė neturi. Virtuvė nėra pinina. Ir pas mane nėra. Sėsti. Atsirai to, kai kur įsikiausiu. Nu, aš kažkur No, klaus. Labai diena. Klaus. Net ir dirbė. Jeigu tai kažką renkė, aš šitą renkę turi pakeikti. Kokiam tam? Matai, labai. Aš jums pasakysiu gerą naujieną. Jeigu jūs blogai mokintysit, jūs būsit podžiai. Kas sakėt? Podžiai, darysit podus. Ne. Mokinkitės gerai šiandien be mokslo. Nevirsim ir podus, turėsime podus. Valysim podus. Bus podienas, kur kamės. Labai gerai. Štai mokslo. Tai yra kelia mūsų. Neplau čia. Tai yra Ну, дай разговор с мамой, как смотри. Чего, я говорю? Герой. Герой. Так и саки на полтора. Ну, саки на полтора. Моя, как поймем, моя воля не минку твишь, это трамп, я создаю грудный чувство. Жилет и мана, пас по спортинус. Вот это А мама, пожалуйста, там. Пожалуйста, у Юна. А, ну, чё, бей, бей, я что-то делаю. Отсынок, я что-то написано. Ты не сын. Моля, разум. А ещё, я, ты проразум на год. Тренкил, молодюсь, там, ну, спутай, там, это балой, дежурей. Отсыденьки от меня, от лужа на год, кояс. Стравкаешь, бишки, моля, поминки, зума. Thank you.
Va, kibiriukas, rankšluostis va.
Vada vieną kartą. Aš irgi vinė yra. Aš galėsiu pabūnėti. Aš galėsiu pabūnėti. Aš galėsiu pabūnėti. Aš galėsiu pabūnėti. Berniuko gailė. Berniuko gailė. Berniuko. Nepadaryk dar vieną musę. Filmo magiją, žinokit, mokytojas. Aš sakau, mokytojas.